O dabar tradicinė jau tapusi rubrika ant suolo, kurioje mes pasodiname bet ką, ką norim ant suolo, kas blogai pasielgė ar ne taip kažką pasakė ir panašiai. Tad aš pradėsiu nuo Chriso Paulo, kuris šią savaitę rungtynėse tarp Rockets ir Warriors nusijokė iš Steve'o Kerro bairio, taip sakant, ir tada užsisukęs visiškai surimtėjo, ką reiškia, kad na, tas toks fake laugh, tas mandagumo juokas, man, pavyzdžiui, asmeniškai tokie dalykai labai nepatinka, kai žmonės yra nenuširdus ir nenatūralus ir kaip turėjo Kerras pasijausti pažiūrėjęs tą įrašą. Bet aš manau, kad tu visai pasimėgavai šiuo epizodu. Tai yra jokingas, tai yra tokia gyvenime, nu, tarsi tu nesi to daręs, mes visi esam tą daręs kažkokiu. Bet mes reikia stengtis kuo mažiau to daryti ir kad kuo mažiau to netikrumo būtų. Tai jisai gal stengiasi, bet žinai, nu, dabar kameros prigavo vaikiną, bet tai man tai labai jokingas epizodas. O aš šią savaitę, kadangi labai tradicinė rubrika, tai aš labai tradiciškai ir pasodinsiu, ką tik paplojom, kad tučiu LeBronai Jamesai prisės konsolą. LeBronas Jamesas prieš pelnydamas savo 30 tūkstantąjį tašką, pasveikino save iš karto prieš tą padarydamas, sveikinu save su 30 tūkstantuoju tašku, koks tu buvai jaunas, kaip nesitikėjai, kaip yra nuostabu šitą pasiekti. Na, šiek tiek yra nesąmonė, dar nespėjai pelnyti, paskui karmos dievai gal atsilieps, gal gausi traumą, sulūš koją, spėsi pelnyti tik kokius 6 taškus, pritrūks vieno ir tada 30 tūkstančių taškų nėra, šiek tiek jokinga. Bet LeBronas Jamesas, kaip žinia, visą savo karjerą ir visą gyvenimą yra susireikšminęs. Žmogus, kuris išsitatruoja ant savo kūno The Chosen One, vadina save karaliumi ir panašiai, yra nevertas pagarbos. Aš jokauju. Labai gerbu LeBronas Jamesą, puikius krepšininkas, bet šią savaitę dar kartelį prisės konsolą. Dvigubas sodinimas, aš irgi turiu LeBroną Jamesą ir biškį šiek tiek už kitką. Tad LeBronas Jamesas šią savaitę tokia citata išėjo Twitter'yje. Yra šiek tiek susiparinęs dėl to, nes jis jautė, kad generalinis vadybininkas galėjo prisivilioti Paulą Džordžą ir Eriką Bledsau. Tai aš noriu tik paaiškinti, kodėl man įstrigo šie žodžiai, nes... Na, tai yra pasiteisinimai, dabar yra blogai ir dabar man yra blogai, bet būtų buvę žymiai geriau, jeigu turėtume dar Eriką Bledsau ir Paulą Džordžą. Tu turi komandą, kurioje yra Rozas, Lavas, Veidas, tai gerai, kad jie ne pirmos jaunysės, bet vis tiek tai yra pakankamai gerų žaidėjų komanda, kuri turėtų būti pirma vieta rytų konferencijoje ir man tokie pasiteisinimai, pavyzdžiui, visiškai nepraeina. Na, klasikinis LeBronas ir iš esmės skūstis galime apsimesti... Valdžia bloga, va dėl to mes dabar taip šudinai žaidžiam, nes... Nereikia apsimesti naiviais, tikrai didžiulę dalį sprendimų, tiksliau įtaką, kad tiems sprendimams daro ir pats LeBronas Jamesas. LeBrono Jameso nuopelnai yra, kad nesveiką kontraktą turi Tristanas Thompsonas, kad pinigų yra gavęs Jerry Smithas, kad 36 metų Dwayne'as Wade'as žaidžia didžiulės minutės, susikvietė draugelius, paglostė draugelius. Na, ta prasme, keista yra iš jo pusės, bet... Pridėkime dar tai, kad LeBronas Jamesas sausio mėnesį turi pliusą ir minuso santykį -119, kas yra blogiausias iš visų NBA krepšių. Pirmą kartą LeBrono Jameso karjeroje komanda pagal skaičius su juo aikštelėje atrodo prasčiau negu be jo. Taškų differentialas tas yra geresnis, kai jisai sėdi ant suolo, tai yra šiaip aišku, na, tai gal tik išimtis patvirtinantį taisyklę, kad galbūt nereikia per daug kitos skaičius skreipti dėmesį, nes aišku, žinom, kad be abejo, komanda vis laik bus... Bet komanda... Tai atmosferą jų nereikia kreipti, skaičius jų nereikia kreipti, nieko jų nereikia kreipti, jeigu pasakyti kažką. Come on, jeigu mes rimtai sakytume, kad komanda yra geresnė be LeBrono Jameso, tai tikrai būtume paskutiniai idiotai. Mes taip nesakome, Jamesas be abejo yra, bet kaip vertinant, top 5 žaidėjas krepšinio istorijoje, tai... Top 5? Ar yra 4 geresni nei LeBronas? Bent vienas tai tikrai yra, bet ginčytis galima daug, bet ant suolo sodinam jau per ilgai ir taip. Tai tiek šią savaitę dėl suolo. Olibet. Lažybos. Lošimo automatai.